Man tikrai yra didelis siurprizas, didelė staigmena. Mes jo dar nematėm, mes tik tai galim įsivaizduoti, kaip tas atrodys, ir žinome jau, kad tai bus filmas apie mūsų draugus, apie mūsų čempionus, apie čiužėjus ir apie mus irgi. Mes labai labai tikimės, kad tai bus labai fainas siurprizas ir mums, ir žiūrovams, kurie mėgsta čiužimą, kurie... Я хочу посмотреть. Но я надеюсь, что это будет не скучно всем. Интересно. Todėl, kad mes turim labai nuostabų operatorių, kuris gaudė fantastinius kampus. Все это очень легко. Очень. Ir aš manau, kad tas darbas tikrai bus vertas gražaus žiūrovų įvertinimo.